Innanzitutto vorrei fare i complimenti all'allenatore Andrea Trincheri, squadra Žalgiris, per la vittoria. O kas liečia rungtynės, mes turėjom būti kietesni, kai buvo plus 10, plus 7. Ten kažkur leidom pigesnius taškus pelnyt, kažkur nustojom žaisti. Ir su visa pagarba Žalgiriui, jie žaidė irgi geras rungtynės, su geru palaikymu. Šiandien mes pergalės, mano nuomonė, nuoširdžią nuomonę, nusipelnėm daugiau, turint omenyje visas aplinkybės, kurios buvo rungtynės. Ir atrodė, kad pergalę turint kišenėje, tada sekė tos dvi klaidos, bet tikriausiai didžiausias apmaudas yra, kad rungtynių pabaiga jau buvo išnaudotas minutės per traukėlės. Jų reikėjo anksčiau. Kartais taip atsitinka. Norėtųsi jų daugiau turėti, bet ką padarysi? Taip, jų neturėjau, ką daryti. Bet kokį atveju septyniesi sugebėjote mesti rimtą kovą, realiai didžiąją rungtynių dalį net pirmavote prieš Eurolygos komandą. Po šių rungtynių daugiau pozityvo ar negatyvo, kad tiesiog nepasiėmėte taško? Nepasiėmėm taško, tai yra didžiulis negatyvas, nes tikrai jautėm, kad šiandien galim ir žaidėjai tikrai to buvo nusipelnę, niek šia nieko nekaltina dėl vienos kažkokios klaidos paskutinę ataką ar vieno švilpuko ar kažkokios, žinot, čia pirštų durti tą ar vieną kitą epizodą. Tiesiog sakau, kad kai buvo plus 10, plus 7, turėjom būti kitokie, jeigu norim pergalę laimėt išvykoj prieš Žalgirį, mes turim būti geresni ne dviem, ne trim taškais, o galbūt 10 taškų. Tai aš ką turiu omeny, turėjom gal šansą kontroliuoti rungtynės biški kitokiu būdu. Galima sakyti, kad ir rungtynių pabaigoje galėjo pritrūkti tų jėgų, nes realiai rotacija buvo septynies ir Gantas Kryžanauskas, kuris greitai užstirbo penktąją pražangą. Turbūt gal tos kelios klaidos ir iš nuovargio, čia reikės jau rungtynę žiūrėti, bet aš vis laik tos nuomonės, kai žaidi pilnoje arenoj prie gerų fanų, tas adrenalinas, jisai numuša visas tos nuovargius ir smulkius kažkokius skausmus, kurios žaidėjai jaučia, tai čia nėra pasiteisinimas ir tikrai čia nedėjuosim, kad mes šiandien kažko neturėjom ar kažkas pavargo lemiam momentu. Gynėjų linija realiai išretėjusi, Arnas Velička grįžo ir po traumos, tačiau tikrai įspūdingai grįžo į rikiuotę. Kuriuose vietos šiandien labiausiai klestėjo ir kaip apskritai vertinate jo sezoną ir visą tą progresą, kaip jis eina nuo rugsėjo? Viskas gerai su Arnu, norėtųsi, kad jisai tobulėtų dar greičiau. Vienu metu kažkur buvom statiški. Ir buvom priversti su Arnu žaistos saizo, kurių nelabai norime. Paskutiniam sekundėm tas tritaškis per didelius žmonės nėra tas, ką mes norime. Bet tai diktavo irgi jo nuovargis. Jam buvo sunku šiandien, jis spaudė per visą aikštelę. Žalgiris greičiausiai žinojo prieš rungtynės, kad mes versimės be žaidėjų, be gynėjų tiksliau linijos. Ten turim tų kaip pasakyt, netekčių. Tai su tuo jis puikiai susitvarkė. Kažkur, aišku, mes visą laiką kaip treneriai galim sakyti, kažkur perlaiko kamuolį, kažkur gal galėtų dar geriau traukti komandos draugus, bet jis geriausias pas mus žaidėjas pagal asistus, tai čia nėra ko irgi skūstis. Šiaip mes džiaugiamės, kad jis su mumis, lietuvis, gebantis užsibaigti pats, gebantis daryti skirtumą rungtynėse. Tas labai svarbu. Kaip apskritai jaučiasi komandos viduje tą emocinę būseną po nepasisekusio KMT? Prastai. Po KMT prastai, po Utenos gerai, šiandien vėl prastai. Tokie ir yra. Čia ta krepšinio dalis, tu laimi kažkur geriau, tu pralaimi kažkur prašiau, bet nėra tokių komandų, kurios viską laimėtų. Niekas dar nėra, kad pasakykit, bent tokią vieną komandą, kuri viską laimi. Bus kažkokių pralaimėjimų, bus tų ir skambesnių pergalių, bus visos komandos, visi varžovai irgi ruošiasi. Taip pat dirba ir kažkur nusileist geros rungtynėse geram varžovui, tai nėra kažkoks fiasko, ką čia visi mėgsta rašinėti, tai tiesiog reaguojam kaip ir visos komandos, nieks nesidžiaugia pralaimėjimais ir stengiamės džiaugtis kiekvieną pergalę ir norim tobulėti kiekvieną dieną. Dabar mes turim laiko daug treniruotėm, tą darom, pasiruošt rungtynėm, ne jokių neturim tų pasiteisinimų, tai tiesiog reikėtų tų daugiau sveikų žaidėjų rotacijoje. Paskutinis klausimas iš manęs. Paskutinį kartą su Žalgiriu buvo žaidę lapkričio pradžioje, per tą laiką daug dalykų pasikeitė ir treneris.
Kas pasikeitė jūsų komandos rašyme, kur pagrindinius akcentus šį kartą dėjote, lyginant su pasikeitimu, kai būdavo prie Kazio Maksvyčio? Labai didelis akcentas buvo pokyčiai visų pirma, ką treneris Trinkieri įnešė, tai yra greitesnis žaidimas, jie atakuoja anksčiau, iš pirmose 8 sekundėse labai svarbu stabdyti kamuolį, nes jie labai pavojingi, jie labai atakuoja vertikaliai, taip pat išreikštos kur kas didesnės rolės tam pačiam Manekui po kiekvieno timeout arba Biručiui, sukuriamos kur kas geresnės progos, jiems duotas žymiai didesnis pasitikėjimas, bet taip pat aš ir prieš rungtynę sakiau trumpam interviu, kad daug kas pasilikė ir labai panašiai, tarkim, su tuo pačiu Ulanovu žaidžiama lemais momentais tas low postas, su tuo Šmicu bandoma išplėsti aikštelę, tas pats, kas ir buvo, antroji rungtynių pusėje žymiai daugiau norima keistis ginamaisiais, tai tų panašumų irgi yra daug ir, žinot, galima čia daug diskutuoti, bet mes šalis tokia esam, kur viską vertinam tik emocijom. Na ir kažkokiais gandais, tai žinot, emocija yra visą laiką gera tai komandai, kuri laimi, emocija yra bloga tai komandai, kuri pralaimi. Taip jau pas mus viskas yra. Kartais norėtųsi tos daugiau analizės. Šau žaidėjų Rubinės, tai gal negirdėjau pačios pradžios, bet tai, ar komentavote paskutinės minutės veiksmus, kai Rytas užstrigo vieną kartą iš Fosterio, perėmė dvigumindami gynybą ir paskutinę ataką, kur sukėlė Fosterio nepastenkinimą? Aš taip nuoširdžiai pasakysiu, aš nemanau, kad Žalgiriui reikia kažkieno pagalbos ir laimėti rungtynės. Tiesiog.